Migle, o kaip prasidėjo tavo sportininkės karjera? Nuo ko pradėjai? Visų pirma, mano tėtis sportavo lengvąją atletiką, buvo sprinteris. Tai turbūt iš jo paveldėjau tą tokį staigumą sprinterišką. Mano kelias prasidėjo 10 metų lengvojo atletikoje. Buvau sprinterė, bėgiau trumpus atstumus. Ir kažkaip po to mane prikalbino lankyti dviračių sportą. Ir taip čia ir pasilikau jau 5 metus. O kokios yra rungtys būtent treke? Aš specializuojuosi sprinto rungtynėse, kaip ir minėjau. Tai yra 200 metrų iš eigos. Tai o ratą mes turime 250, tai čia jis mažiau negu ratas. Tada yra 500 metrų iš starto, iš staklių, tai 2 ratai. Yra keirinas, 6 ratai, 3 už motociklo veža ir po to paleidžia 3 ratus, kas laimi, tas laimi. 6 sportininkės dažniausiai važiuoja. Ir yra komandinis sprintas, kur su Simona dabar labiausiai akcentuojame į olimpines žaidynes. Tai jau beveik turime kelialapį. Tai iš viso 2 ratai, aš važiuoju pirmą ratą, pasitraukiu ir jai lieka antras da važiuoti. O kada supratai, kad vis dėlto dviračių sportas, būtent treko rungtyje, tu jau pradėsi siekti savo karjeros kaip profesionali sportininkė? Turbūt 16 metais, kai su Simona tapome Europoje, laimėjome 3 vietą komandinį sprintę, tai tada ir viskas prasidėjo. Aš užsidirbau algą ir pasikeitė lygis aplamai iš vis. Taip, nuo 2016 metų. O ką reikia daryti, kad toj stačioj sienai nenuslystum su dviračiu? Reikia palaikyti tam tikrą greitį, maždaug 24 km per valandą ir greičiau. Tai tada nenuslysti turėtum. O yra tekę? Jo, ne kartą. Kad ir jeigu su purvini padanga, tarkim su tepalu arba su kuo, tai tada iškart nuslysi. Sporte būna pergalių, būna pralaimėjimų. Pačia, ar užgrūdina tie pralaimėjimai? Mane tai labiausiai motyvuoja turbūt kitų sportininkų pasiekti aukšti rezultatai ir reikia visada pasitempti. Ką tau pačiai reiškia atstovauti Lietuvai? Visada man yra didelė garbė vilkėti vien Lietuvos drabužius, atstovauti savo šalį, garsinti vardą ir garbingai visų pirma, ne tik dalyvauti, bet ir iškovoti ten vietas. Sugrįžkim truputėlį į tavo vaikystę. Kodėl pasirinkai būtent sportuoti? Buvai aktyvi mergaitė? Jo, turbūt buvau mokykloje irgi ten turėjau tas visokius duomenis neblagus per kūno kultūrą. Ten atsimenu, gal antroji klasė 2 metrus nušokau jau iš vietos į tolį, tai tenai visi apakė buvo mokytojai. Ten prašė dar kartą pakartoti, ar tikrai čia taip. Ir kaip vyko kartojimas? Dar daugiau. Dar daugiau nušokai. Migle, pati buvai moksleivė. Kokios buvo pačios mėgstamiausios tavo pamokos? Istorija gan patikdavo, lietuvių kalba. Turbūt istorija ir lietuvių gal labiausiai. O ką galvoji apie moksleivius, kurie vis dėlto vengia lankyti užsiėmimus, būtent fizinio ugdymo pamokos užsiėmimus? Turbūt kas iš vis nesportuoja, tai tikrai reiktų nors poras pamokų į savaitę, tai tikrai būtina dėl savęs, dėl sveikatos, tikrai būtina pajudėti visiems. Daug sportuoji, daug keliauji, bet turi laisvalaikį. Šiokį tokį turiu. Ir ką mėgsti veikti? Labiausiai mėgstu nieko neveikti. Tiesiog gulėti lovą, kartais žiūrėti filmus, skaniai pavalgyti ir tiesiog apsilankyti pas tėvus, su šeima pabūti. Tai va toks mano laisvalaikis.